ir kerpe apaugus aukštai, Trakų štai garbinga pilis. Jos aukštus valdovus užmigdė kapai, o ji tebestovi dar vis. Bet amžiai bėga ir griūvančios sienos kasdieną nyksta, apleistos ir vienos. Kai vėjas pakyla ir drumsdžias vanduo, ir ežeras veržias platyn, banga gena bangą ir bokšto akmuo paplautas nuvirsta žemyn. Taip griūva sienos liūdnesnės kasdieną, griaudindamos jautrios širdį ne vieną. Pilis, tu tiek amžių praleidai garsiai ir kiek mums davei milžinų. Tu Vytauto didžio galybę matei, kad jojo tarp savo pulkų. Kur tavo galia garsi palikimais, kur ta senovė brangi atminimais. Nutiliusios sienos apleistos visų, be sargo ginklų, be žmogaus. Kiek primenat jūs man brangiausių laikų ant vieškelio amžių plataus. Laikai brangiausi, ar mums dar sugrįžti, ar vien minėsime kaip savo jaunystę. Kada tik keliu važiavau pro Trakus, man verkė iš skausmo širdis. Gaili ašarėlė beplovė skruostus ir mėlynas temdė akis. Ir veltui dvasią raminti norėjau, aplinkui vien tamsią naktį regėjau.